čia melodija bus labai svarbu, tabulatūrai skaičiu, kad visiems matyti akordus. Taigi prasideda. Ir paskui man dar 3 penketukai. Tai aišku, kad mes... Turim akordą, čia yra AM akordas. Atkreipti dėmesį šitą taktą, laikom akordą AM. Nepaleidžiu pirmo piršto. Ketvirtas. Ir dabar sekantis akordas. Šita vieta viena sunkiausia, ne? Už tai pasimokite skirai, reiškia. Vienas ir du. Viens, du, viens, du. Ir mažiukas pirštas nebūna paklusnus. Pirmiausia, kad susijungtų. Ir tada gali vyjungti. Vienas akordas. Pirštus laikom, pakeliam tik tuos, kurie būtini, kad išgauti garsą reikiamą. Matot, aš palieku šitą. Mažiuką pakeliu šitam takte ir pridedu. Ir dabar grįžtų į pirmą poziciją, ne? Komponimentas tyliai grojam. Ir vėl melodija. Vėl tas pats akordas. Dabar išlieka tas pats akordas, jau nekeičiam į prieš tai buvusi. Ir dabar mums reikės akordo DM, pirmoje pozicijoje iš šito AM akordo. Ir jie labai gražiai jungiasi per antrą stygą. Ir tada trečių pirštų statau, jau ruošiu, kad DM. Tai yra komponimentas. Irgi viena sudėtingesnių vietų. Akordą laikau. Ir dabar vėl einam į sekantį akordą. Laikau, mažiukų pirštų statau ketvirtam skirstį ir slenku į akordą. Susistatau. Laikau, yra komponimentas tyliai. Vėl prasidėjo melodija. Laikau. Čia truputį reiks įskėsti, nes pirmų pirštų nestandartiškai, ne, jau į ketvirtą poziciją. Pasiek. Ir vėl penktam skirsnio akordas. Ir dabar grįžtam į pirmą poziciją. AM6 akordas, jis panašus kaip DM, tik šitie du pirštai matot skirtingai, ne, pasikeičia. Pirmas pirštas ant antrojo stygos, o trečias ant pirmos. Turim pakelti piršto, palikti ant lena dos antram skirsnį trečios stygų. Ir tyliai pridedamą komponimentą. Antra dalisgi prasideda vėlgi, penktam skirsnį 3. Ir čia reikia biškiuką gudriau, kadangi paskui eina pas mus G akordas ir tada galbūt labai didelis šuolis. Tai siūlyčiau palikti trečią pirštą ir penktam skirsnį su 3 pirštais. Ir tada aš pakeliu pirmus du, slenku su trečiu pirštu ir atsirandu G akordę. Ne, laikau akompanimentas. Vėlgi trečiu važiuoju 7. Ir statau C akordą. Dabar laikau, pristatau mažiuką pirštą šitam skirsnį. Ir dabar turiu akordą B. Aš galiu imti kladamolį tiksliau akordą, galiu imti taip, arba man patogiau kartais vietoj 3 pirštų, kad neįsitemtų, spausiu 3 pirštų visas 3 stygas. Ir dabar viena sunkesnių vietų vėlgi, kadangi reikia laikyti antram skirsnį sinatą ant bentos stygos ir grom, melodinės nada, ir va čia įskaičiam net mažiukų pirštų, pasiekėm ketvirtam. Ir tada laisvos stygos. Ir tokiu būdu jūs
melodingai gražiai sujungsit. Štai prisiminkit pagrindinius akordus. Vienas bus, kitas, DM, AM6, F, B bemolis ir E. Šituo akordų pagrindu yra parašyta šita melodija.